Donce, kas čia? Lexus CVS 450. Yes! Na taip. Jena! Jena! Šiuo metu mes darom kompetišiną, ėjimas iš tiestom kojam, negalima lankstyti. Ir Lukas laimė. Bet buvo minutį bonuso gauna. Šudonuso. Aš šonu to eisiu. Kas čia buvo kažkada? Pastatas kažkoks. Pastatas. Va, Lukas pastatas. Pastate? Pastatas. Taip nebūna. Taip nebūna. Taip nebūna. Gyvoji gamtoj taip nebūna. Taip nebūna gyvoji gamtoj. Gyvoji gamtoj. Čia Mikalojaus Konstantino Čiurlionio mokykla, čia visi menininkai. Ir va štai kaip tik dabar eina menininkas vienas. Sportas, sveikata. Oi, Vilma dega. Oi, dega. Jo, čia matos jaučiu, kad eina į kojos. Aš tik dabar suvartau. Vardas mūsų. Aš bėgu jau.